Prasideda psichologiniai žaidimai, nemanau, kad Lietuvoje favoritai, turim nemažai, kaip sakant, sąsajų su Serbijos krepšiniu, galim pavadinti nesuvestų sąskaitų ir panašiai nuo senų laikų, vis tiek vienas iš lyderiaujančių krepšinių šalių Europai, bet šiuo laikotarpiu labai prašom savo žaidėjų nepasiduoti tam favoritų statusui, neskaityti laikraščių, ne tų visų pagyrimų, ir nes serbai mus nesutiks su gėlėms, su šampanu ir raudonu kilimu, reikės viską įrodyti iš naujo, ir tai yra vienas iš tų dalykų, ką mes stengiam daryti per tas dvi paras, ne tik tai pailsėti fiziškai, bet ir kuo labiau žaidėjus nuteikinėti, kad jie būtų pasiruošę sekančiam rungtynėm ir mažiau galvotų apie praėjusias. Kalbant apie tas nesuvestas sąskaitas, kas jums asmeniškai yra labiausiai įsiminę iš istorinio Lietuvos?